Aiškinomės, kiek įprastų ir dėvėtų rūbų parduotuvėse kainuoja rinkinys drabužių, padedantis savaitę vyrui biure atrodyti naujai. Dabar su įvaizdžio konsultantu Rolandu Bilinsku analogiškus oficialių drabužių rinkinius bandysime sukomplektuoti moteriai. Padėti sutikęs įvaizdžio specialistas Rolandas Bilinskas sako, kad drabužiai, kaip ir žmonės, turi ilsėtis. Marškiniai arba batiniai turi būti keičiami kasdieną, be abejo, kartais gal net ir keletą kartų per dieną, nes ypač vasaros metu žmonės vėlgi yra gyvi ir jie prakaituoja, tai tas yra būtina. O šiaip tiek avalynė, tiek kostiumas diena arba maksimum dvi dienos ir jis turi pakaboti, išsivėdinti, sugeruoti vėl ir gauti savo formą kabėdamas. Konsultantas patarė, kad verslo pasaulyje besisukiojančios moterys turi visuomet atrodyti oficialios. Pageidautina, kad kostiumas sudarytų tamsių spalvų švarkas ir šiek tiek ilgesnis negu iki kelių sijonas. Net ir pačią karščiausią dieną moteris neturėtų susitikime nusimesti švarkelio ar per daug atsisakstyti marškinių. Neišimtis ir kūno spalvos pėdkelnės, kurios privalo būti dėvimos kasdien. Labai svarbi moters kostiumo detalė – batai. Jie turi būti uždarais galais 2-5 cm pakulne. Moters rankinė – klasikinės formos. Svarbu, kad ir makijažas nebūtų per ryškus. Ilgi moterų plaukai negali plevėsuoti, jie privalo būti surišti. Moteris neturėtų puoštis kažkokiais įmantriais aksesuarais. Tai turi būti labai kuklu ir išlaikyta. Jokių auksinių grandinėlių, stambių, jokių sagių, kurios ten viską įvairiausiomis spalvomis arba kažkokių labai ryškių skarų užsimestų, ką labai mėgsta mūsų politikės, tai tikrai yra neleistina. Atsižvelgdami į šiuos verslo aprangos kriterijus apsilankėme drabužių parduotuvėje Lelyje, kur išsirinkome 5 švarkus, 5 kelnes, 2 sijonus, 4 palaidines, sąsagas ir dirbtinių perlų vėrinį. Toks komplektas kainavo 3562 litus. Dėvėtų drabužių parduotuvėje Pasaulio drabužiai oficialiam moters savaitės rinkiniui radome visai neblogų perliukų. Vieną klasikinį kostiumėlį, švarką, 4 sijonus, keletą kelnių ir 2 marškinius. Visi drabužiai kainavo 235 litus. Keli variantai, ko gero, taip, jie tinkami. Ir ko gero, čia priklauso, nes mes tik vienoje parduotuvėje apsilankėm, tai jeigu praeis, tai daugiau gal ir manoma. Gal ir galima susikomplektuoti, nes yra ir kostiumėlių matėm, ir kelnių, ir palaidinių, kurios tikrai yra tinkamos stiliaus prasme, spalvų prasme. Tiesa, abu komplektus reikėtų papildyti pėdkelnėmis ir bent keliomis poromis batų. Tačiau faktas kaip blynas, dėl didesnio pasirinkimo moterims oficialius drabužius nusipirkti daug lengviau. Tiek brangesnėse įprastose, tiek pigesnėse dėvėtų drabužių parduotuvėse. Svarbiausia bendras vaizdas, nes pasak konsultanto, net ir brangiausias drabužis nepritaikytas figūrai gali atrodyti apgailėtinai.